Na, kągi sveiki visus, man sekas ir aš muškutis. Ir šiandieną turiu kažką nemažo į kabinės, Amberleikė. Jo, ir na žodžiu, dabar aš traukiu jį. Jau šiaip kovojau visai nemažai. Tik tai nežinau, kas čia yra per žuvis, bet kol kas aš tik traukiu jį. Ir jo, gaudau ant garlika muscles 20, muscle corn. Craft Baits Muscle Corn ir Muscle Dipą šitam vietoj. Klipas 25. Spotas 84, 107. Ir jau sakau, kažką vaikabinės turiu, kai matot. Jau pritraukinėjau palyginus pagaliau. Nes jau ilgai traukiau šį palyginus. Visai. Nes va, šiaip netoli achtubas esu, kas yra tiesiog žiauri cool. Nes to įsilauksit naujų video achtubai. Čia yra mirror karpis. Ha, nemažas. Ne trofėjus tada, jeigu mirror. Polo, čia ne framesided? O čia ne framesided? Norodas čia framesided. Polo. Polo. Įsivaizduokit, jeigu čia framesided karpis. Čia mano antra žuvis. Ok. Dabar lengviau nestraukęs, nes aš savo rytą susitvarkęs esu, tai... Man rodo, šį yra frame. Sided karpis. Jo. Oh my god. Frame sided karpį turiu. Eik tu. Man rodo, šį frame sided. Jeigu taip, tai čia eik tu savo. Eik tu. Framesided mano didžiausias, man rodos, 5 kill buvo. Jį man labai reti. Va vakar buvau pagavęs, bet man, jeigu užkimba, tai tokie, tipo, 2 kill, va tokie mažiukai. Labai. Ha, čia frame ar mirror? Vis dar negaliu pasakyti. Gerai. Jo, čia frame. Oh my god. Čia yra fucking frame. Jo, frame'as. Gerai. Davai. Yes! Oh my god! Frame'side atrupės! Yes! Yes! Čiufi! Yes! Oh my god! Oh my god! Frame'side atrupės! Eik tu. Taigi čia yra spotas. Ačiū visiems, kad žiūrėjot ir atė.